Sveiki gyvi eteryje, jubilėjinė, 111 laida Žalieji namai. Mes dalyvaujame projektuose balinių vėžlių išsaugojimo, tai čia taip pat ir leidžia dienas kol kas dar iki atšils pakankamai orai baliniai vėžliukai, kurių turim šiuo metu. Ir kur jie paskui? Kai atšils orai, maždaug birželio pabaigoje, liepos pradžioje, mes juos išleidžiame į gamtą. Dviejų rūšių žalčių kiaušiniai ir vienos rūšies driežų kiaušiniai šiuo metu. Čia kairėje, aš kiek suprantu, tai yra... Čia yra kukurūzinių žalčių kiaušiniai. Oho, kokie dideli. Taip, patelė mažytė, bet kiaušiniukai dideli. Ir dar šitie kiaušiniai, jie neturi kalkinio dangalo. Savo biologija, jie labai yra artimi. Gyvena pagrinde Graikijos Balkanų pusėsalyje ir sutinkami Graikijos žemyno dalyje. Salose labai retai pasitaiko, jau netyčia tiesiog tik tai nukeliavę žmonių pagalba. Patys negali ten patekti, kaip biologiniai objektai tokie. Arveriva, pastolių ir klojinių nuomos specialistai, jau 18 metų savo patirtį dalina jums. www.arveriva.lt Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto, Būdų link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Sigitas, 60-ties, buvęs kariškis, dabar sausumos pajėgų atsargos kapitonas. Turi daug draugų, mėgsta su jais bendrauti. Tačiau įdomiausioje pokalbio vietoje ir vėl sugedo kompiuteris. Nebe pirmas. Sigitai, na ne kol tu sugedusiu kompiuteriu. Greičiau neškiai visi gps.lt. Ten remontuoja stacionarius ir nešiojamus kompiuterius. Taip pat foto ir video technika. Bet to superka su defektais ar neveikiančius nešiojamus kompiuterius. Parduoda visų modelių navigacinės sistemas ir kompiuterinė technika. Stoties 8, Šiauliuose. Na, ką žalių namų žiūrovai turi vėl unikalią progą patekti ten, kur šiaip lankytojai neįleidžiami. Tai terariume esanti laboratorija. Ir dar užbėgdamas už akių pasakysiu, aš pats sužinojau, ar man buvo taip pat keista, pasirodo zoologijos sodų pagrindinė misija. Tai ne lankytojų aptarnavimas, tai aplinkosauga, tai retų rūšių išsaugojimas. Nu, čia viskas nesutvarkyta ir neparuošta taip, kad filmavimui dėl grožio. Tai labai gerai, kad viskas natūraliai. Tai čia yra gimdykla ar kaip čia? Čia skaitoma laboratorija, nuo seno toks pavadinimas yra išlikęs. Istoriškai, bet kai ateina mūsų studentai medikai iš sveikatos universiteto, tai aš visiems aiškinu, kad ta laboratorija tai nebūtinai turi atrodyti kaip jums įprasta laboratorija su daug mėgintuvėlių, mikroskopais ir kitais atributais. Kad iš tiesų gyvūnų auginimo laboratorijos tai yra tiesiog, ką tai reiškia, tai yra kažkokių sąlygų modeliavimas. Laboratorinėms sąlygom, tai reiškia sumodeliuotam iš anksto, numatant kažkokias tai pasiekmes tų sąlygų gyvūnui. Šitoje laboratorijoje dažniausiai yra laikomi jaunikliai, reprodukcinės poros, kurios skirtos ne lankytojams matyti, o tiesiog veisimui. Kadangi, gamybinio procesai. Taip, iš tiesų, kadangi ne visi gyvūnai vienodai priima lankytojus, yra kartais ir tokių individų, kurie niekada nepripranta ir pastoviai esat lankytų dideliam srautui stresuoja, tai jos tiesiog mes auginame čia, šitoje patalpoje laboratorijoje, taip pat šiai stovi inkubatoriai, kuriuos inkubuojami kiaušiniai roplių. Kartais nusenę gyvūnai, kurie jau neeksponuojami, tačiau zoologijos sodas netaiko eutanazijos tokiais atvejais, jeigu gyvūnas yra sveikas, jisai nejaučia skausmo, jisai nesikankina, tai dėl to, kad jisai yra
prastos fizinės būklės išvaizdos, tai jis yra tiesiog patarti. Taip, jis yra užsitarnavęs, kaip sakome, jisai užsitarnavo ramę senatvę ir tada jisai patalpinamas iš tą patalpą, apgyvendinamas šitoj patalpoj ir kiek jau ten jam skirta, tiek jisai nugyvena savo žemėje. Ir kartais, aišku, nauji gyvūnai, kuriuos reikia stebėti, naujai įsigyti gyvūnai, kurie dar neeksponuojami arba dar jau dažniausiai įsigėjame jauniklius, keičiame su kitais zoosodais, tai paprastai jie paauginami dar čia, nes jauniklį leisti ekspoziciją nėra gerai, kadangi tie gyvūnai turi ramiai be streso didelio gyventi, tai va tas periodas praeina šitoj patalpoj. Taip pat, kadangi dalyvaujame projektuose balinių vėžlių išsaugojimo, tai čia taip pat ir leidžia dienas, kol kas dar iki atšils pakankamai orai baliniai vėžliukai, kurių turim šiuo metu. Ir kur jie paskui? Kai atšils orai, maždaug birželio pabaigoje, liepos pradžioj, mes jos išleidžiame į gamtą. Ir... Žodžiu, ne zoologijos sauga teritorijoje, bet... Ne. Tai jie važiuoja paprastai į Dzūkiją. Iš tiesų, galbūt ateityje, kai Lietuvoje bus pakankamai daug vėžlių, pakankamai atsistatytos populiacijos, tai bus galima jos apgyvendinti ir naujose teritorijose Lietuvos. Bet šiuo metu tai gražinami gyvūnai į tas teritorijas, iš kur būna paimti kiaušiniai, nes dalį kiaušinių mes gauname iš gamtos. Tiesiog stiprinamos esančios populiacijos. Tai šitie vėžliukai. Čia kaip tik ir yra tie baliniai vėžliai, jiems jie išskilia iš kiaušinių rudenį, nu ir va pas mus peržiemoja, dar šiek tiek pauginsim, pastiprės, kad nebūtų tokie skanus plėšrūnams gamtoj, kad jau būtų, nes jie išskyla panašiai kaip 2 eurai tokio dydžio, tie pinigėliai. Ir kiautelis yra minkštas, todėl tiems gyvūnams labai sunku išlikti, kadangi jie puikus maistas yra ir vandens... Ir kai kuriams netgi žuvų rūšims ir paukščiams vandens. Tai šitą sunkiausią periodą padedam praeiti daliai gyvūnų ir po to grįžta į gamtą. Tai per metus kiek maždaug jūs jų paleidžiat? Nes jūs čia matau, oi, gyvas. Pernai išleidome 73, šiais metais virš 100 planuojam išleisti. Prieš tai irgi virš 100 ir kiek bendravim su tų saugomų teritorijų, į kurias išleidžiam darbuotojais, tai tie gyvūnai išgyvena. Aišku, nemanau, kad išgyvena 100%. Gamto išgyvenamumas yra 1% iki brandos. Iš išskilusių vėžliukų vienas tik tai sulaukia tų 10-12 metų, kada pradeda bręsti. Tai manom, kad iš šitų turėtų išlikti bent kokie 30%. Tai... 30 kartų daugiau? Taip, tikimės. Nu, kiti yra geresnės nuomonės, mano, kad didžioji dalis išliks. Tai kadangi turėjome apie populiaciją, ta tokia buvo vėžlių balinio apie 400 Lietuvoje priskaičiuota, mes jau dabar per keletą metų beveik 200 esam išleidę. Tai manau, kad vis tiek ta populiacija bus pastiprinta ir tai bus didelė parama gamtai šitai rūšiai. Žodžiu, zoologijos sodas ne tik žiūrovams, bet ir gamtos atstatymui. Be abejo, be abejo, viena iš funkcijų pagrindinių, ne tik tai ta edukacinė supažindinti lankytojų su gyvūnais įvairiais, bet gamtos sauga tai yra svarbiau netgi negu lankytojai dažniausiai. Tik tai tos pusės... Tai ta nematomoji pusė. Taip, ta nematomoji veikla mūsų, kuri, nu, jinai šiek tiek, aišku, populiarinama, bet tai ir taip pastaraisiais metais, tik tai anksčiau... Ta veikla visada buvo vykdoma, tik tai nebuvo apie tai tiek daug kalbama. Ir įvairios rūšys saugomos ir tiesiog žmonės žino, kad daugelis rūšių yra išlikę tik zoologijos sodų. Kalbu dabar ne apie lietuviškas rūšys, apie egzotinės, tik zoologijos sodų pagalba, jų apskritai kaip rūšys jos išliko. Tai ta funkcija kažkaip tai dažnai yra pamirštama, bet iš tiesų tai zoologijos sodai tiek mūsų, tiek kiti ją vykdo. Nu, ne tik stumbrus auginam ir paskui leidžiam. Taip, ne tik tai. Daugybė rūšių. O tai kur čia, aš jau vienas tik mačiau, kaip ten sakant, kur ta perykla jūsų, ten žinau tiesiai. Taip, inkubatoriai yra, nu, turim daugybę inkubatorių, dabar šiuo metu šiek tiek mažiau kiaušinių yra. Dar laukia amplūdis ir tai čia yra vandeninio agamų kiaušinukai, kurie neužilgo už keleto savaičių skils.
Kiaušiniai inkubuojasi priklausomai nuo rūšies ir nuo temperatūros ten nuo 2 mėnesių iki 9 mėnesių, kaip kūdikis koksai varaniukų, reikia laukti 9 mėnesius, kol jis kils. Dar vienas panašumas. Taip, dar vienas panašumas. Kitame inkubatorėje taip pat yra kiaušiniai. Nu, su šito jau truputį pažinau, o tada buvo daug mažiau kiaušinukų. Na, tai yra 2 rūšių žalčių kiaušiniai ir 1 rūšies driežų kiaušiniai šiuo metu. Tai čia kairėje, aš kiek suprantu, tai yra... Čia yra kukurūzinių žalčių kiaušiniai. Oho, kokie dideli. Taip, patelė mažytė, bet kiaušinukai dideli. Ir dar šitie kiaušiniai, jie neturi kalkinio dangalo. Driežų ir žalčių kiaušiniai. Jie turi tik tai tą tokį odinę plėvelę, todėl besivystant embrionui kiaušinis didėja, gali daugiau negu 2 kartus įsipūsti. Tai jos, kai išdega patelė... O inkubatoriui jie nepradeda irgi didėti? Inkubatoriui taip pat didėja. Didėja. Jau jie čia dabar yra paaugę, padidėja šiek tiek ir dar didės. Embrionui... Nebūna taip, kad inkubatorius dangtis pakyla. Būna, jeigu didelė krūva ir daugiau grunto įdėta, būna, kad tiesiog spaudžia. Na, bet tai jau reikia numatyti iš anksto. Nu, ateina tai inkubatorius dangtis, numestas ir lakso čia. Ne, tik tai randam lakstančius inkubatoriui. Taip tai nebuvo, kad dangtai numestų, jie pakankamai sunkus, bet lakstančius radom inkubatoriui. Kartais sulenda ten į visokius plyšelius. Yra buvęs kuriozinis atvejis, kai... Įsivėlė, pradėjo strikti inkubatoriaus režimas ir nesupratom dėl ko. Pasirodė, kad mažiukas įsiritęs žalčiukas įsivėlė į elektroninę dalį, sugebėjo ten per medvaršius skylutes pralysti. Ir teko į paskui visą inkubatorių išardyti dalimis, kol tą gyvūną pavyko išimti. Per keletą valandų. Taip, per keletą valandų jisai sugebėjo padaryti tai, ką mes ardėme kelias valandas. O jisai per tas kelias valandas visą režimą išderinu ir elektroninę dalį, kai kurias nesugadinu. Nereikėjo litoklio palikti, atsargiai būtų neturėjęs akumulizuoti. Ne, bet ateičiai žinosim, kad gali būti ir taip, nes tiesiog per eilę metų, dirbant su tos rūšies inkubatoriais, nebuvo tokio atvejo. Čia gal ypatingas gyvūnas išskilo tada. Ir svarbiausia, jis liko sveikas gyvas? Turbūt... Taip, jis liko sveikas, nes ten jie vis tiek ieško šilumos ropliai ir ten, kur... Elektronika vis tiek yra detalės šylančios ir be abejonės jisai ten Rodžiu, jis sėkmingai. Jis nutarė režimą paderinti, kad būtų palankesnis. Nu, galbūt norėjo vienas likti iš savo rūšies, kad jam daugiau dėmesio būtų skiriama, galvoja, atšaldys inkubatorių, net daugiau nebeišskils mūsų. Nu, jo, pas jos tai jau mėgsta jie konkurentus. Taip, aišku, tai yra pajokavimas, bet tokių kuriozinių situacijų kartais irgi pasitaiko. Na dabar, kaip visada, laidos viduryje trumputė pertraukėlė. Reklama. Arveriva, pastolių ir klojinių nuomos specialistai, jau 18 metų savo patirtį dalina jums. www.arveriva.lt Sigitas, 60, buvęs kariškis, dabar sausumos pajėgų atsargos kapitonas. Turi daug draugų. Mėgsta su jais bendrauti. Tačiau įdomiausioje pokalbio vietoje ir vėl sugedo kompiuteris. Nebe pirmas. Sigitai, na nekalk, tu sugedusiu kompiuteriu. Greičiau neški visi gps.lt. Ten remontuoja stacionarius ir nešiojamus kompiuterius. Taip pat foto ir video technika. Be to superka su defektais ar neveikiančius nešiojamus kompiuterius. Parduoda visų modelių navigacinės sistemas ir kompiuterinė technika. Stoties 8, Šiauliuose. Sveiki sugrįžę po reklamos. Eteryje jubiliejinė 111 žaliųjų namų laida. Tęsime pokalbį apie vėžlius ir ne tik. O čia tai... A, čia irgi baliniai. Taip, čia yra mūsų zoologijos sodų tėvų jaunikliai jau paaugę. Jų laisvė... Kol kas į laisvę jų neleidžiame, bet ateity planuojami yra atlikti genetiniai tyrimai.
Ir jeigu pasitvirtins, kad genofondas jų toks pat kaip ir mūsų gamtoje esančių, nes reikia patvirtinti tyrimais būtinai, kad kažko svetimai gamta nepaleis, neatiduok. Kad jeigu viskas yra tinkama, tai dalis taip pat bus išleisti į gamtą, kadangi mūsų turima 7 vėžlių grupė, jinai veisėsi. Turim 6 patelės ir 1 patiną ir kas metai susilaukiam kiaušinių ir skyla jaunikliukai. Galiu parodyti neseniai išskilusi vėžliuką. Tiesiog palyginimai, aš gal paimsiu jį ant rankų trumpam, nes jis labai greitas. Nu, jo. Tai va, tas dydis jo toksai. Ir įsivaizduokit, kaip gamtoj tokiam gyvūnui lengva išlikti. Jo, tai čia gandras pirmo numeriu pasistartų. Taip, ir tas šarvelis dabar jau jam antrą savaitę eina, o šiaip tas šarvelis yra minkštas ir sėkmingai suvirškinamas. Nu, turbūt tik varlėjo nečiuptų. Taip, varlė nečiuptų, bet kai kurios žuvis plėšios yra duomenų, kad čiumpa. Nu, mėsa, nu tai nečiuptų. Nu, kaip sraigė panašiai tas pats. Šiandien jie valgė želatiną. Nu, tai čia gimtadienis kažkieno buvo? Ne, želatina tai yra bent kartą į savaitę, kad gautų žalę, kuri, taip pačia želatina, žodžiu, kad gautų, kuri naudinga yra šarvui, formuotis teisingai šarvui. Tai po žalę valgymo vanduo būna visada labai neišvaizdus. Tai jums kalcio reikia duoti? Taip, reikia ir kalcio, ir kalogeninių skaidulų, ir daržovių, vaisių truputėlį, tokių ten į tą žalę. Šiaip jie nelabai mėgėjai tokių produktų valgyti, labiau norėtų maitintis vabzdžių darbom, mėsyti ir visa kita, bet racionas yra subalansuotas ir apskaičiuota, kiek kokių maisto medžiagų turi gauti ir kada negauna kito, tada jau tinka ir daržovės. Žodžiu, ja. Būdas priversti. Nu, taip. Nebijokit. Garsą reaguoja? Na, jie viską reaguoja, šis gudrus. Arba tai neužkaita. Tai nieko tokio. Viskas čia natūralu. Ja, šioje pusėje dabar pamaitintos gyvasės, tai sudedamos į dėžės maitinimuisi po vieną. Čia visus sėdi. Kadangi jeigu maitinsi kelias gyvates, tai viena gali. Viena ne tik, kad tai grobį pagrėps, bet dažnai yra kanibalizmo atvejai. Ir jos gali viena kitą įryti ir tada vienai jau 100% mirtis, o kita irgi gali apsinuodyti. Susirgti tiesiog ir nuo to, nu, nes tai yra per stambus jau maistas, bet gyvates visada reikia, kada dedi į terariumus po kelias, labai reikia žiūrėti, kad būtų sudėtos vienodo dydžio. Kad pagal dydį būtų jos beveik tokios pat kitų atveju, tai gali viena tapti kitos maistu. O gyvačių, tų pačių rūšių gyvačių nuodai, nes yra tas anekdotas apie išgėrusią gyvatę, kuris sako, tu atsimeni ar ne, aš pamiršau, mes nuodingos ar ne, o tai iš liežuvį įsikandu savo. Ne, iš tiesų pačios gyvatės ar tos pačios rūšės gyvatės nuodai neveikia kitai, tačiau skirtingų grupių nuodai gali veikti kitą rūšį gyvačių. Tarkim, gyvačių nuodai yra pagal savo cheminę sudėtį ir veikimo pobūdį arba veikiantis kraujotaką, arba veikiantis nervų sistemą, veikiantis paralyžuojančiai, tai viena ar kita gyvatė su skirtinga grupė nuodų įgėlusi kitai iš tiesų yra pavojinga. Bet tai yra reti atvejai. Kita vertus, gamtoje gal netiek ir stebėta yra, galbūt šiek tiek mažiau tų duomenų. Būtent apie tokius reiškinius. Jos, man rodos, žino, kas bus ir tiesiog nesikranto. Iš tiesų, jos turi savo ženklus, jos turi savo kalbos, savo kūno kalbą. Ir jos puikiausiai pasitraukia, apsigina vieną nuo kitos, nes be perspėjimų gyvūnas puola labai retai. Jis duoda ženklus, duoda perspėjimus. Gamtoj tiek kiti gyvūnai, tiek ropliai, vienas šalia kito gyvendami, jie išmoksta tą priešų kalbą. Susikalba. Taip, susižiūri, taip sakant, vienas į kitą. Taip. Tai jos bus pamaitintos ir atgal į ekspoziciją. Paskui terariumus sudedamos, taip, yra sudedamos į terariumus, į didesnius, bet tai ir tiesiog leidžia sutaupyti šiek tiek laiko, tai yra saugiau pačiam gyvūnui, paprasčiau prižiūrėtojai. O kas čia tokie per krokodilai? Čia yra varlės,
Ir gyvūnų mes turime daug, tai iš tiesų visos patalpos išnaudotos maksimaliai kiek įmanoma. Netgi tenka ir pašarų pasirūpint, pavyzdžiui, tokios indelės yra auginamos drozofilos. Kai kas geria alų iš tokių indelio, mes auginame drozofilos. Tai yra tos vaisinės. Galima šitą reklamą nusukti kitą pusę. Vaisinės muselės tokios mažytės. Kurios iš tiesų yra pagrindinis mūsų varliagyvių, ypatingai mažų varlyčių pašaras. Čia šitie drozofilai, kurie paprastai, kaip prasinešė vaisių namus, pilnas kambarys skraido. Taip, ta pati rūšis, tik tai mes turime tokią formą, kuri beveik neskraido, bet tie uždengimai yra būtini, kad tos paprastosios musytės neįlystų, nes tada jos susikryžmina ir mūsų neskraidančios pradeda skraidyti. Tai iš tiesų problema, bet kada jos neskraidančios, jos tik šiek tiek kelias 10 cm sugeba pakilti, jas lengviau sugauti yra varlytėms ir tiesiog paprasčiau su tokiam dirbti yra. O tai šitos varlės kodėl ne ekspozicijoje? Čia... Turime ir ekspozicijoje, čia mūsų yra tėvai. Čia tie fabrikėlis. Taip, šita reprodukcinė grupė. Ir paprastai jos čia deda ikrus ir mes tos ikrus išsiemam ir auginam. O ekspozicijoje turime daugiau gyvūnų, negu galim parodyti. Tai keičiate kars nuo karto? Taip, kai kurios gyvūnus keičiam, kai kurios gyvūnus tiesiog dėl, kaip zoologijos sodo kolekcija yra. Kai kurie išvyksta į kitus zoologijos sodus iš čia, iš laboratorijos arba parduodami gyventams nepavojingos rūšys, arba tos, kurios nėra labai saugomos, neįtrauktos į saugomų gyvūnų sąrašus. Nes ne kiekvieną gyvūną, atsiprašysiu, ne kiekvieną gyvūną... Kas norės pasiimti? Tiesiog labai... Čia varanams arbatą turbūt iškaitė. Iš tiesų, taip, kai kuriems gyvūnams reikia karšto vandens ir kad mūsų boileris tiek neprišildo, kiek reikia to vandens, tai kad būtų greičiau, dar kartais ir arbatinukais tenka pašildyti. Čia ne kiekvieną dieną tokia užduotis, bet ir arbatas taip pat verdam. Iš tiesų, verdam profilaktiškai, jeigu yra kažkokia žaizdelė, kažkokia nudreiksta odelė, tai labai tinka ramunėlių arbata, medetko arbata, gerklę skalaujam su medetko arbata gyvūnams, kai susirga. Likos jų panašios kaip ir mūsų sukėlėjai, dažniausiai tie patys, bakterijos, virusai, įvairūs, jie tiek pas žmogų gali būti sukelti ligas, tiek pas gyvūną. Tai tos priemonės, žinokit, taikomos žmonėm, profilaktinės priemonės ir gyvūnams labai tinka tie patys eteriniai aliejai, visokie gydymai su eteriniais aliejais, profilaktika tai yra visiškai priimtina. Tačiau jūs vaizduoju, atina pas vėžlį, na, šiokis, skalausim tavo gerklę. Dažniau kažkaip vėžlių recai tenka skalauti gerklę, bet dažnai tenka skalauti gerklės gyvatėm, žalčiam, yra jautresni, varanam labai dažnai. Kokia komanda būna žodžiu, kad jie pasiduotų šitam procesui? Paprastai, žinokit, tas jau gyvūnas kaip blogai jaučiasi, jis ir pats yra toks... Suinteresuotas. Toksai ramesnis, jisai mažiau rodo to pasipriešinimo, agresijos. Bet mūsų komandoje tai turi būti nemažiau kaip du žmonės, kad vienas prilaikytų, kitas galėtų tą skalavimo procesą atlikti. Druskos tirpalas irgi tinka. Išvizduoju, kaip paskui spėjama laukais, tai viską. Nepatenkinti jie būna, bet ką darysi. Na, turbūt priprasti. Bet veikia tai. Laimė, kad ne kasdien tas procesas, nes tai atima labai daug laiko ir gyvūno gaila. Tai jeigu... Vienas kitas susirga per dažniausiai vis tik žiemos laiku, nors pas mus pakankamai šilta, mes nejaučiam pastate žiemos, tačiau vis tiek daugiau visokių bakterijų tuo metu. Žmonės užneša lankytojai. Yra ir tokia galimybė. Yra ir tokia galimybė, aišku, ir dezinfekcijos daromos salėje, ir kitos priemonės taikomos kvarcavimai, bet tiesiog imunitetas pasilpsta gyvūną. Daugiau orientuočiausi, neįsisaugosi to užnešimo ar neužnešimo, negali gyventi kažkokiai tai beoriai ir sterilioje erdvėje, nei gyvūnai, nei žmonės, bet daugiau orientuočiausi į imuniteto stiprinimą. Dėl kažkokių priežasčių pasilpnėja imunitetas. Ir štai čia veterinaras ir vaikšto su švirkštu kart nuo karto. Taip, veterinarai mus aplanko kasdien. Aišku, ne kasdien mes turim ką gydyti, tačiau jie ateina. Kaip ir ligoninė gydytoja vizituoja, taip ir pas mus veterinarai vizituoja.
Na, laidos pabaigoje vaizdelis iš Graikijos. Labai priminantis mūsų Lietuvą. Graikijoje taip pat gyvena įvairios rūšys roplių, tame tarpe mūsų vikriojo driežo giminaitis, tai yra balkaninis driežas. Ir šis driežas labai savo biologiją ir išvaizdą primena mūsiškį. Lietuvoje sutinkama patinas tuoktuvių metu, keletą mėnesių per metus, kaip ir vikrusis driežas Lietuvoje gyvenantis, yra žalios spalvos ryškiai. Patelės būna šiek tiek blankesnės, jos būna rudos. Ir šitie driežai maitinasi vabzdžiais pagrinde, tačiau neatsisako saldžių vaisių, nukritusių nuo medžio, nuo krūmų. Labai mėgsta žmonių gyvenamas teritorijas, kadangi ten, kur žmonės, ten būna daugiau įvairaus pašaro. O ypač, jeigu tai viešbutis, tai čia iš vis gerai. Iš tiesų, savo biologiją jie labai yra artimi. Gyvena pagrinde Graikijos Balkanų pusėsalį ir sutinkami Graikijos žemyno dalyje. Salose labai retai pasitaiko, jau netyčia tiesiog tik tai nukeliavę žmonių pagalba. Patys negali ten patekti, kaip biologiniai objektai tokie. Ir šie gyvūnai deda kiaušinius, viena iš nedaugelio rūšių. Ir šitie gyvūnai išsirita iš kiaušinių po maždaug 2 mėnesių. Lietuvoje tas periodas trunka ilgiau, kadangi pas mus žemesnė temperatūra. Tačiau labai artimi savo ir jeigu jūs matote pas mus Lietuvoje žalius driežiukus, vat kaip tik dabar šiuo metu, gegužis, birželis, pabaiga balandžio būna tokie tinkamiausi tuoktuvėms mėnesiai, tai negalvokite, kad tai iš Graikijos ar kažkaip, ar iš kito šilto krašto patekę gyvūnai, kad tai yra mūsų vietinė rūšis, tačiau galima taip įsireikšti pusbrolis pietuose gyvenančio balkaninio driežo. O tai, Lietuvoje taip anksti jie tuokėsi, aš truputėlį vėliau juos mačiau, tai gal jau antrą kartą tuokėsi jie ten? Šiek tiek pietų krašte tas poravimosi periodas yra ilgesnis, keletų mėnesių ilgesnis, kadangi yra palankios sąlygos kiaušinių inkubavimuisi. Pas mus Lietuvoje, jeigu sudės kiaušinius patelė po poravimosi maždaug po 1,5 mėnesio, tai jaunikliai išsiris jau beveik rudenio pabaigoje vasaros. Tai kad tie jaunikliai sugebėtų dar ir ūktelt iki žiemos, kada jiems reikia sugebėti susirasti urvelį, kur peržiemoti, tai ateis ir šalčiai. Graikijoje daug be abejo nešilčioja, todėl mes ten ir važiuojam, kad pasikaitint kaip tie driežiukai saulėje, tai ten tuoktuvių laikotarpis trunka gerokai ilgiau, trunka 4-5 mėnesius gali patelė su patinu susitikinėti ir panašiai po tokio pat laikotarpio kaip ir lietuviškos rūšies yra padedami kiaušiniai maždaug po 1,5 mėnesio. Inkubuojasi jaunikliai trumpiau, apie 2 mėnesius, ir tie jaunikliai tada spėja dar paaugti iki atvėstant orams. O aš maniau, kad graikės išrankesnės ilgiau ieško savo partnerį. Ne, jos tiesiog turi ilgesnės galimybės asistavimui. Žodžiu, meilės žaidimui ilgiau trunka pas jos. Taip, aš manau, kad kaip ir žmonės mes įpratę galvoti, bent jau galvoti, kad pietiečiai yra karštesni, tai taip ir gyvūnai pas juos irgi ilgiau gali sau leisti rinktis partnerį. Kam išėjo? Jėsus Marija, ir tave nukalmuosiu, nepulk, jėtų. Čia tai žvaigždynas. Viskas. Laida Žaliai namai darbą eteryje baigė. Tai buvo 111 jubiliejinė, juokauju, laida. Iki pasimatymo kitose Žaliuose namuose.